Norėtume pristatyti naująjį valdymo porankį Valtroje. Taigi pradėsime nuo valdymo, važiavimo. Važiavimas labai paprastas, esame T-serijos Valtra Direct modelyje. Važiavimas būtų į priekį, greitį didinam, atgal mažinam. Spaudžiam į kairę, tada valdymas vyksta koja, greitis ir akceleracija. Spaudžiame į dešinę, valdymas persijungia kruizo kontrolę. Kruizo kontrolės greitį galime pasirinkti šituo sukamuoju valdikliu. Toliau, pliusas didina diapazonus, kurie yra 4, A, B, C, D. A, B darbiniai, C, D transportiniai. Minusas mažina. Šito mygtuku galime mes įjungti neutralią padėtį į kairę, į dešinę palaikę 3 sekundės, mes sustabdome traktorių. Toliau, valdymas hidraulikos. Nusistatome apatinį tašką nuleidimo šlaunų, spaudžiame žemyn, leidžiame, aukštyn keliame. Čia akceleratorius, paprasčiausias variklio. Toliau, galima naudoti 6 hidroporas. Hidroporas galima pasirinkti valdyti šituo valdikliu, galima nuo čia 2 poras valdyti, galima valdyti šitais 4 mygtukais. Toliau, galulaukio valdymas. Galimos 3 funkcijos vienu metu įrašymas, tai M1, M2, M3. Toliau seka priekinio tilto valdymas, blokiruotės valdymas, automatinis stabdymas priekinio darbinio veleno, 2 greičiai pasirenkami darbinių sūkių variklių. Toliau pakelimas, nuleidimas nepriklausomai nuo visų reguliavimų padargų prigabinimui. Toliau papildomos hidroporos valdymas. Toliau čia įjungimas pagrindinių mazgų, tai yra šviesos, navigacijos paruošimo, navigacijos išjungimo, švyturėlio, garso radijos ir radijos dainų perjungimo. Taip pat papildomos dar vienos hidroporos. Toliau seka darbinio priekinio įjungimas, išjungimas, galinio įjungimas, išjungimas. Nuo šitos rankinėlės labai patogu valdyti priekinį keltuvą, priekinį frontalinį keltuvą. Taigi irgi įmanomas kelimo funkcija, nuleidimo, vertimo ir suvertimo. Taip pat trečia hidropora ir ketvirta įmanoma spaudžiant šitos mygtukus. Toliau prieisime prie valdymo ekrano. Valdymas yra labai paprastas. Paprasčiausiai judesiais galime valdyti priekį, galą. Priekyje galime pasirinkti bet kurią funkciją. Einam, pavyzdžiui, į greičių dėžės funkciją. Galime nusistatyti greičius, užsistatyti minimalų, maksimalų. Einam grįžti, galime praslydimą nusistatyti, vėl funkcijos 5. Toliau grįžtam pagrindinį meniu, nusistatome, tarkim, šviesas. Šviesas vėl įjungiam, išjungiam, matom pagal padėtį. Grįžtam, galime darbinio veleno sūkius, matome tūkstantiniai. Galime nusistatyti kruizą. Toliau labai paprastas valdymas. Vėl grįžtame į pagrindinį meniu, einame į galą. Gale galime hidrauliką. Čia matome pakelimo aukštį. Jeigu mums tinka, spaudžiam OK. Galime nusileidimo greitį reguliuoti. Taip pat galime plaukėjimo padėtis nusistatyti. Kokiu greičiu reaguoja į prabuksavimą padargo prikėlimas. Taip pat galime nusistatyti prabuksavimą sistemą, kuri prabuksuojant traktoriui prikelia padargą. Spaudžiame toliau, pavyzdžiui, galinio vaizdo kamerą. Per galinio vaizdo kamerą galime matyti puikiai vaizdą, kas vyksta mums už nugaros. Galime parodyti navigaciją sistemą, kuri čia yra įdiegta šiame traktoriuje, ir visą įrašymą, padargo nusistatymą. Taip pat kiekvienas padargas įmanomas integruoti į šitą valdymo monitorių. Galime akceleracijos taip pat greičius nusistatyti variklio darbinio 2
kruizo kontrolės, taip pat kurios galime nusistatyti rankiniu būdu spaudžiant pačiame valdiklyje. Taip pat ekraną galime sudalyti į 4 skirtingas dalis, kuriuose galime mes aktualiausią mums informaciją pamatyti. Čia matome visus įvairiausius reguliavimus. Nusistatome, spaudžiame nustatymus, galime patekti taip pat į pagrindinį meniu. Paprasčiausias išėjimas atgal, tai 2 kartus spustelėjom ir grįžtame į didelį ekraną. Važiuojant iš vienos vietos, iš vieno lauko į kitą lauką, tai kruizo kontrolė labai paprasta. Tiesiog viskas ant to pačio porankio. Išvažiuojate tiesėje, kruizo kontrolė į dešinę, įsijungiat ir su šituo rateliu didinat greitį. Didinat greitį, galit labai greitai padidinti, galit pamažinti. O kruizo kontrolė išjungti irgi labai paprasta, į kairę pusę. Thank you.